Turim čia tokį preliudą su H22 varikliuku. Ir, žodžiu, keičiam Valvatronikos solenoido tarpinėlės. Ir daug kas nežino, kad jų yra dvi. Tai viena yra šita, kurios daug kas nežino. Ir kita yra ta, kurios sukasi prie galvutės. Tai ten trys varžtai dar. Imsim visą tą solenoidą. Tai žmogus turi vieną tą tarpinę pagrindinę, o antrosios neturi. Bet aš, žodžiu, tų tarpinėlių turiu iš tikrųjų užsipirkęs, tai šiaip, jeigu kam reikia, dar galit klausti, skirtingiem varikliam turiu, būtent Hondos. Ir toliau dar sureguliuosim voštų tarpelius. Na, toksai tipsas, čia pavyzdžiui, kaip šitai Hondai reguliuojant voštus, reikia sukti alkūnyvelę, kad atsisukti varenėlius, kad žiūrėtų į priešingą pusę negu koromislas. Tai vienu žodžiu, kaip sukti, čia prieimas labai prastas prie pačio alkūnyvelino. Tai aš tokį sumaščiau ir labai puikiai veikia reikalas, tai šiuo atveju už vairų stiprintų siurblių užsidedi čia rakčiuką, suki ir sukasi visas variklis. Ir labai fainai, jeigu kartais čia prasisuka dirželis, tai tiesiog pridedi šiek tiek ranką į ten, nu, ant dirželio, kad jisai šiek tiek vos pasitemtų ir tada nepraslysta ir prasisuka irgi variklis viskas, ok. Turime gražų civikėlį su B16A2 varikliu. Visų geidžiamas atmosferikas, kuris jau nebe atmosferikas. Tai šiaip turėtų smagiai važiuoti jisai. Žodžiu, senas kažkieno projektėlis, žmogus nusipirko. Nežinau, kada jis čia nusipirko, bet esmė, kad ne jisai buvo daręs. Ir bairiai visau kitokį yra, kad būstas nesikontroliuoja. Iš pradžių perputė, paskui iš viso nesikontroliuoja. Čia, kaip matau, yra vidinis vaizdgeitas, kažkokia dalis jau likus, papildomai išorinis įdėtas ir, žodžiu, nu, iš esmės, tas turėtų būti pašalintas, bet kažkaip jisai ten nepašalintas, nes dabar šis nepučia ten kažkaip susijudino. Žodžiu, reikia viską pažiūrėti, kaip čia kas ir padaryti, kad toliau jisai gyventų, važiuotų savo laimingai. Taip pat, neaišku, dar čia kokia čia sistema įdėta variklio managemento. Matosi tik tai, kad čia senas geras kažkoks boost kontroleris tokio dydžio kaip dabartiniai kompai. Žodžiu, reiks pasižiūrėti, kaip čia kas, kur ką pajungta, kaip čia padaryta yra. Tiesiog bandyti padaryti, kad jisai ir toliau sėkmingai gyventų šitas civikėlis. Tai išsiėmėm vaizdgeitą, šiaip ne taip, nes šitoks įdomus sprendimas, nu, aišku, čia kai kostom reikalai, tai niekad ir nebūna paprastai dažniausiai, kai vietos ypač nėra daug. Bet žodžiu, jo, išsiėmėm vaizdgeitą šiaip ne taip, išsiardėm ir radom, kad čia yra diafragma trūkus. Tai kitaip sakant, jau praktiškai ir mesti reikia velniop šitą vaizdgeitą ir keist naujų. Nes diafragmos tai garantuotai niekur nerasim. Pabandysiu dar kažkur užmest akį, bet nu, praktiškai garantuotai niek šiandien neprekiausto labiau, kad čia firma kažkokia. Tai su šitu kaip ir viskas aišku, o dabar vidinis tas vaizdgeitas, nu tai dar reikia išmetimą pabandyti kažkaip nusikrapštyti, bet irgi čia nelabai nori nusikrapštyti, nes čia viskas trukdo, tai žodžiu, nusardysim biškį daugiau. Išlupom kompą įdomų modeliai, pažiūrėt, kas čia gero yra, kaip čia padaryta, kas, tai nepanašu, kad čia būtų baisiai kažkas primodinta, bet pas Vandos yra kompose šituose bent seniuose, senesniuose, nu šiaip nežinau tiksliai kuriuose, bet kai kurie jie tikrai lengvai ten mapinasi. Tai žodžiu, matosi čia poro modukų kažkokų padaryta. Ir kiek atsimenu, tai šitoj vietoj čipas įsideda. Ir gaunasi, kai čia įdedi čipą, tai tada kompas skaičiuoja mapą iš čipų. O jeigu jį išimi, tai jis skaičiuoja iš kažkokio bazinio. Tai čia toks kaip serviso, nežinau, gamyklinis bandomasis toksai, žodžiu, soketas. Bet šitie mapintojai visokie atrado, kad galima taip pasidaryti programuojamą kompą. Aišku, jisai čia yra primityvus palyginus su šio laikiniais kompais programuojamais, bet kai yra ten, žodžiu, viskas Hondos jau padaryta, tai pamodinimui tai labai neblogai gaunasi. Ir toksai bent jau anksčiau būdavo pigus reikalas. Dabar tai net nežinau. Žodžiu, tai čia realiai nieks nežino, kas čia kaip padaryta, sumapinta ir kaip čia kas, tai tiesiog reikia tikėtis, kad čia viskas gerai padaryta. Iš to sprendžiant, kad jisai vis dar važiuoja, tai gal ir neblogai čia padaryta. Čia matosi, bent jau toks įtarimas būtų, kad kitas kompas įdėtas yra ir padarytas perėjimas toksai iš vienos vyškės į kitą. Tai vat, o dabar tai šiaip problemėlė tai yra su tuo vaizdgeitu. Negaunam mes tos diafragmos, negaunam netgi ir vaizdgeito viso.
Dalauta ten turi vieną kažkokį veistgeitą nusimetę į sandėlį, bet jisai ten visai kitoks ir šiaip, nu, tipo, pasirinkimas detalių, vienas veistgeitas. Reiks kažkur tai gauti arba diafragmą, arba visą veistgeitą. Aišku, ten koks eBay'us ir užsienis, tai pilnas yra tokių detalių, bet Lietuvoje tai žodžiu sunku, liūdnas reikalas. Dar padarėm dūmų testuką ir žodžiu radom, kad čia leidžia per purkštukų tarpinės, ten kurį kolektorių įsistato. Tai dabar jau čia perdariau, nes čia purkštukai yra pritaikyti iš žodžiu kito variklio, ne Hondos turbūt net. Ar šiaip žodžiu kito variklio, tai esmė, kad jie ten visai kitaip, jie įsikiša žymiai mažiau. Ir nu esmė, kad neskirti šitam kolektoriui tokiam sandarinimui šiek tiek kitaip. Tai tiesiog pamodinom reikalą, čia nelabai matosi, bet padarėm tokią įvorytę kažkur tai va tokio storio žodžio ir dar papačią šaibutę, kad tą tarpinę ten esančią guminę, kad ją prispaustų prie kolektoriaus. Nes gavosi prieš tai, tai tiesiog kabo ore tą tarpinį ir nelabai čia ką sandarina. Tai jam būsto pučia belekur, ant vakumo žodžio irgi traukia per šoną vakumą ir gali būt, kad dėl to pulsavo, nes čia pasipulsavo. Ir dabar užkūriau, tai kaip ir lygtais nepulsuoja, bet žemokos apsakos toks vaizdas, kad biškiai per žemus, kaip norėtųsi variklio kompui, tai lygtai sakė, reguliavosi, čia žemino, tai gali būt, kad tik tai reiks biškiai pakelt. Nu, ta prasme, drosinė sklendė sukelt apsukas, kad jisai labiau patenkintas būtų, nes dabar iš pradžių bandaugės, paskui pasigauna. Ir taip pat dar, kadangi čia buvęs tas vidinis veistgeitas, tai jį reiks užglušint. Dar nesugalvojau iki galo kaip, aišku, čia tiesiog galima kažką pervirinti ten prie tuos vietos, bet norėčiau kažkaip nevirint, nes kadangi čia yra išpižiaus tas visas, nu, šikna ta turbinos, tai jeigu vieną tašką kaitinį, tai gali trūkt, gali ne iš karto trūksiu, bet, nu, esmė, kad tiesiog toksai pavojukas ir nenori čia bereikalų, tu labiau ten dabar privirinti turbiną išimt reikia, nu, žodžiu. Iš pradžių galvojau čia tiesiog va kur tašką uždėjęs kilutę padaryt sriegį, ir su varžtu, nu, įsukti tiesiog varžtą, kiek reikia, galvenasi, kad sukant varžtą, šitas klapanas prisispaustų, užsidarytų ir būtų visada uždaras. Bet šitoj vietoj biškį ne vietoj gaunasi tas skylė ir ne vietoj spaustų, tai žodžiu netinka, o jeigu čia arčiau tada trukdo flančas išmetimo, tai darysim gal, manau, kitaip, tiesiog, tarkim, su šitu varžtu kartu. Padarysim, kad čia kažkas tai spaustų ir šitą į uždarymo pusę. Pagaliau gavom veistgeitą naują. Nu, tiksliau pats savininkas nusipirko, nes čia, žodžiu, užsikariavom čia Lietuvoje tą veistgeitą nusipirkt. Bet esmė, kad nu, vis tiek gavosi realiai geras variantas, nu, geresnis negu čia Lietuvoje. Nusipirkom firminį, nu, tiksliau nupirko firminį. Precision firmelį, kur gamina reikalus rimtus. Tai va, įmesim, tai dar su komplektu visų tų spiroklių yra, galima visokį slėgį pasidaryti, kokį nori bazinį variantų, tai čia žodžiu belekiek. Nuo 0,09 baro iki 1,77 baro, tai toks range'as normalus. Galima ir be boost kontrolerio apsėjti su tokiu daiktu. Įmetėm tą veistgeitą naują, viską bazinį slėgį 0,3 man atrodo padarėm, nes čia vis tiek daug nepūs ir kitas dalykas yra elektroninis tas boost kontroleris, tai kiek reikės pasikels, tai dabar pralėksim, pažiūrėsim ar viskas gerai, ar viskas pučiasi ir pasijungiau wideband'o dar savo pažiūrėt, ar mišiniai nėra kažkokia tai ten nesamoningai liesi, ar kažkokia su laisva jėga šiek tiek biškį pakėlėm apsukas varščiuko pagalba. Iš droselio, nes panašu, kad ten kompas bent jau visiškai šalto, nelabai susigaudo ką daryti. Aišku, gali būt, kad su kuro mišiniais visiškai šalto, ten būna kažkoks grybas, kadangi ar ganos kompas, kaip čia kas sumapinta, neaišku, nes purkštukai yra didesni. Nu ką, pralikim, mišiniai viskas gerai. Aišku, čia su 0,5 baro nevažiuojasi kaip kažkoks tai ten nesveikas daiktas, bet nu, važiuoja. Ir šiaip viskas žodžiu gerai, tai viskas ok. Galėsim žodžiu pasižiūrėti, kaip ten kas daro, bet šiaip jau, mišiniai viskas ok. Pažiūrėsim, ar viskas ten nieks nebėga, nieks ten nieko blogo nevyksta. Pasirinksim savo zondą ir viskas, paleisim aukštelį skrist.
Turim Ford Focusą, sako bus norinimas. Ne tik Fordų čia būna ir kitų modelių, tokie variantai, kur šiek tiek sudėtingiau nusiorina sankabą, nors iš esmės, kai žinai kaip, tai nieko čia sudėtingu. Tai šiaip atsimenu iš senų laikų servisą, kai dirbau, kad kiti ten turėdavo problemų. Nu ir aš pats irgi nesupratau dar tos sistemus. Bet esmė, kad norint tą sistemą čia. Čia, kur yra cilindriukas, būtent dėžėje stovi. Kai žinai, tai viskas realiai čia yra paprasta. Iš esmės, tai viską tiesiog surenki. Pajungi čia tą skystį, aišku, pedalas atleistas dabar, su mateku viskas čia teka. Nu, tu prasme, tiesiog viskas pajungta normaliai. Tada atjungi norinimo, atsuki tiksliau norinimo tašką, palauki, kol atbėgs skystis. Čia, kaip matom, jis iš karto atbėgo. Už tai, kad, nu, tiesiog, jisai kaip atitekėjo pro šičia, tai iš karto ir išteka. O pačiam cilindriuke dar yra pilna oro. Tai dabar ką daryt, kad tą orą išvaryt? Einam į saloną. Realiai protingiausia daryti lietai šitą dalyką, tiesiog sankabos pedalą nuspaudžiam iš lieto iki galo, tada atleidžiam ir viskas, vienas kartas. Tada nueinam ir atsukam norinimo tašką. Tada turi matyti oro šiek tiek išeinančių. Čia to oro nekažiką išėjo, tai reiškia jo nekažiką ir yra. Einam dabar dar kartą. Reikia tą patį padaryti vieną mitimą. Išminam, jaučiam, kad sankaba jau plius minus yra. Leidžiam. Galim toliau žiūrėti. Atsukam norinimą. Žiūrim, ką turim. Šiaip dar čia žiūriu būtent šitą modelį, tai dar sudėtingiau kaip ir reikalas yra, nes gaunasi šita vieta, kur padavimas į cilindriuką yra aukščiau negu norinimas. Tai reiškia, kad visas oras nori čia būt. Tai gali būt, kad kažkiek dar likę šitoj vietoj. Tai tiesiog tada mes paimsim ir pavyzdžiui ši čia atsuksim vamzdelį. Ir čia šiek tiek gali būt, kad irgi išeis oro. Bet čia iš esmės dabar jau neina oras per norinimą. Galim pabandyti ar čia atsukti, bet čia paprastai tai būna visada visi aukščiau. Tai ten tiesiog vat, tokiu principu kelis kart padarai ir dingsta visas oras. Nereikia net draugelio kažkokio, kuris minkytų pedalą. Ir aplamai su sankabom, tai ką pastebėjau, tai būna gan dažnai, kad su tuo minkimu pedalu normaliai nusiorina. Nors šiaip skirtingai, va, ten ir esmė, kad su sankabom netokiai stabdžiai, tai stabdžiai visi ten vienodai orinasi visų mašinų, o su sankabom priklauso nuo tipo. Vienų vienaip geriau nusiorina, kitų kitai. Vienų su švirkštu švirkščiant per šitą norinimą, nors čia tas man būdas irgi nebaisiai patinka, kitų nusiorina ten patį cilindriuką išsiemus ir minkant, tie kur būna išoriniai. Tai irgi ten net nereikia norinimo taško atsukti, nu žodžiu, yra visokių būdų, gudrybių, bet čia neišpasakosiu ir neparodysiu, nes neturiu kaip parodyti. Turim čia tokią kregždutę ir yra toks planas panaikinti šitą termomovą, žodžiu, kad liktų, nu, vietoj termomovos elektrinį ventiliatorių. Čia jisai yra su kondiškė, iš priekio yra ventiliatorius toksai normalus, sakykime, gan didelis. Tai ir dabar taip apsižiūrėjau, kad galima realiai apseit nieko čia ir nededant vietoj termomovos. Aišku, kažkokiom situacijom galbūt ir gali pritrūkti, ten tarkim įsijungus kondiškę mes ten draguojam arba burnautinam atsistoję aikšteliai. Bet šiaip manau 99% viso kito laiko yra labai neblogos variantas. Tai esmė, kad čia originaliai yra būtent nuo antifrizo temperatūros matuojasi, nu, esmė, kad daviklis yra, tiksliau ne daviklis, o jungiklis. Dviejų padėčių jisai yra ir originaliai jau padarytas ventiliatorius šitas dviem padėtim, kad veiktų. Tai yra silpna padėtis, kaip, nu, taip sakant, pašyla tas antifrizas ir tada antra padėtis jau stipri, pilnai, kad suktųsi ir vėsintų, kai pakyla nuo jau link pavojingų ribų. Sistema realiai viskas čia puikiai veikia, tik tai, kad jisai efektyviai veiktų iš priekio, nes jis turi prastumti per visus radiatorius iki pat aušinimų. Tai realiai ir šitaip jau veiktų, bet kad normaliai veiktų ir kiek įmanoma geriau, tai reikia užsandarinti visus tokius, to prasme, visus plyšius, per kur gali oras išeit. Nes pučia reiškia, tai jisai norės kažkur pro lengvesnį kelią išeit, kaip pavyzdžiui šitas tarpas. Tai šitą tarpą reikia, pavyzdžiui, uždengti šono irgi radiatoriaus. Yra visokių tarpukų, kur gali pro šoną pabėgtas pučiamas fijelis. Tai šitus dalykus užsandarinus visai neblogai čia gautųsi. Gali būt, kad taip ir darysim, tai pakalbėsim tiesiog su žmogum.
kaip jam tokia idėja, nes čia perdarimo nereikia, ventiliatoriaus jau ko nereikia, tik išimimovą, padarytos, aišku, užsandarinimus, kas šiek tiek reiks pasižaist, bet vis tiek, manau, verta ir viskas būtų. Dar vienas upgrade'as, kurį nebaisiai senai sužinojau, tai Atim 6 ir E30 stabilizatoriai, kur tokie yra iš akės, galima juos upgrade'inti į Ford Focus'o stabilizatoriaus traukutės. Jau šiek tiek trumpesnės, bet jeigu šiek tiek mašiną bent žeminti, tai yra jokių problemų, gal net ir geriau. Žodžiu, esmė, kad kas geriausia yra, tai kad čia ir čia šarnyras stovi, kieta jungtis, jeigu siriam blokų ir tie siriam blokai čia aišku plyšinėja ant jų. Jeigu gerai didi, tai laiko ten kažkiek, bet esmė, kad šičia bet kokiu atveju stabilizavimas vyksta geriau. Kodukas va toks lemfo, reiks man ir E30 susimės tokius dalykus. Turim čia tokį Golfo kaką briuką pirmą ir reikia čia varikliuką pakeisti, susvapinti, tiesiog paskui daktaras perims estafetę ir reiks elektrą padaryti, nu žodžiu, čia šiaip toks kaip ir jisai matau restauruotas, nu žodžiu, nebaigtas projektas, bet čia panašu, kad juda tas reikalas, tai va dabar su varikliu mes užsiimam. Varikliukas tai čia tas krabas buvęs originaliai, nežinau, čia tikrai originaliai jisai, bet esmė, kad nu panašu, kad originaliai. Čia lyg tai sakė, bandė dar kažką tai padaryti, sudėti, sukalibruoti, sureguliuoti, bet nieks nesigavo ar panašiai. Žodžiu, nusprendė kitą variklį įmest. Tai čia toksai yra biški linksmesnis variantas su ITB. Ir panašu, tie tvirtinimai visi, kad turėtų tikti. Nu čia šiek tiek yra tų skirtumų tokių, gal kažkokių minimaliai modifikacijų reiks padaryti, kad jisai įsidėtų viskas, bet gal tik minimaliai ir žodžiu, matysim, tai dabar bandysim kronšteinus tiesiog varikliu persidėti nuo vieno ant kito, nes visi šitie čia tvirtinimai labai panašus ir žiūrėsim, kaip čia bus. Galim čia tokį nedidelį projektėlį padaryt, nu, tiksliau sakant, pats žmogus darosi, bando į TB įsidėti į Suzuki mažytė mašinytė tokia žaisliniai, tai tiesiog toks projektėlis nuo Moco sklendės. Čia biški kolika, tai virina už čia tas siūlės. Kažkas turėtų domos gautis, iš tikrųjų ten jis pasiskaičiavo, tai turėtų principė ir tas atitikti ant tie diametrai visi. Ir, tai va, jeigu kažkam irgi įdomu, tai galit pasiekti žmogų, jisai ten turi kanalą savo YouTube'es, Garbage Car Garage. Mariam, pas ten apu kojų. Eik tada.